Visi esame pašaukti į šventumą, visi esame pašaukti gyventi krikščioniškai. O gyventi krikščioniškai reiškia šventai gyventi, sakė popiežius Pranciškus antradienio rytą aukodamas mišias Šventosios Mortos namų koplyčioje. Šią dieną pirmajame mišių skaitinyje apaštalas Petras kartoja išrinktajai tautai Mozės lūpomis paskelbtą Dievo raginimą. Būkite šventi, nes aš esu šventas. Bandymų momentais mes visada esame gundomi žvalgytis atgal į pasaulio schemas, kurių laikėmės, kol dar nekeliavome į išganimą. Tačiau be laisvės neįmanoma siekti šventumo. Laisvė yra sąlyga, kad galėtume eiti pirmin, žiūrėdami į mums pažadėtą šviesą, keliauti su viltimi. Panašiai ir tauta keliavusi į pažadėtąją žemę. Jei žiūrėjo į priekį, sklandžiai keliavo pirmin. O jei tik su ilgesiu prisimindavo paliktą vergų maistą, jei užmirždavo, kad Egipte jie nebuvo laisvi, tuoj pat imdavo klaidžioti.